Labas draugai, su jumis Evgenijus ir turbūt šis video bus toks įdomus, uždaryk tą kompą, man jisai biški maišo. Šitas įdomus bus toks video, kai, nu, dažnai užduodat klausimus tokius apie santykius, apie religiją, apie politiką, ir aš dažnai jūs neatsakau, kodėl, nes, nu, santykiai, politika ir religija, nu, dar aš priduriu seksas, ne, tos temos, kurios iššaukia labai daug tokio pasipriešinimo, konfliktų ir žmonės negali sutarti. Kodėl? Nes yra skirtingi paveikslai gyvenimo, tokie skirtingi pasaulį. Tai yra, nu, nesakyčiau, kad jie įsivaizduojami, bet tiesiog jie yra kitokie. Nu, imam pavyzdį tarp senos kartos, nu, tarkim, dėdukai, seneliai, kurie praėjo karą, buvo patyrę ten badą, smurtą. Ir jie, aišku, kitaip masto apie gyvenimą. Ir jie sako, ačiū Dievui, diena praėjo ir gerai, mes esam sotų, šalituvas, pilnas maisto. Iš tikrųjų, tai yra nuostabu, ką jie padarė dėl mūsų, sugebėjo mūsų išauginti, apsaugoti. Bet yra nuo jauna karta, kuri visko geidžia, nori, nežinau, naujausių telefonų, automobilių, kelionių ir taip toliau. Tai yra du skirtingi pasauliai, du skirtingi tokie paveikslai galbūt. Ir problema ne tai, kad jie skirtingi, problema tai, kad kiekvienas tas žmogus, tie du skirtingi pasauliai, bando kovoti. O kodėl jie kovoja? Nes nėra meilės viens kitam, nes nėra priėmimo, kad gali būti kitaip. Ir aš, vat, mane šitą video paskatina rašyti tokią temą, kur, reiškia, sakykime, sena karta, tarkim, tėvai draudžia vaikams kažką daryti. Ir tame jie įsijungia jokią meilę ir supratimus tų vaikų, nes vaikai nėra tavo nuosavybė. Jie jis yra suaugę, kai kurie net vedė ir turi vaikų, ir vis tiek išėsi į gyvenimą ir draudy daryti tai, ką žmogus nori. Negali nekaip argumentuoti, kad tai kenkia jam, kad tai neneša jam naudos. Net iš esmės, jeigu atsimerki ir pamatai, kad jisai laimingesnis, jisai motyvuotas, jis turi daug energijos, į jo gyvenimą ateina daug naujų išbandymų, iššūkių, daug naujų žmonių, pažinčių, ten kelionių, atrakcijų. Tiesiog žmogus gyvena ne taip, kaip tu norėtum, kad jis gyventų. Ir ką žmogus daro? Jis pradeda jį engti, kritikuoti, drausti, bausti, gazdinti. Tai jis naudoja prievartą, psichologinę, paskui galbūt perina, nežinau, kažkas gal rankę kelia, jeigu tai įmanoma suaugusiam žmogui. Ir man užduoda, aišku, klausimas, ką daryti, Evgenijau, nes aš pradėjau keistis nebūtinai pas mane, tarp kitko, čia ne mano tik tai žinios tokios blogos. Tiesiog aš tai nuolatos girdžiu. Ir tikriausia, turbūt nesu atsikinėjęs taip viešai. Bet, nu, tema įdomynai bus su jūsų gyvenime irgi taip pat, kai jūs pradėsite stipriai keistis. Jūs pamatysite, kaip pradės jūs kritikuoti jūsų aplinką, engti, vengti draugai, tie, kurie daugiau prievartautojai arba tokie daugiau gali sau leisti, jie pradės jūs drausti, pradės jūs, sakykime, aš tau gero linkiu, neprasidėk, nedaryk, nesikeisk, neprogresok, neauk, nekeis darbovietės, nekeis gyvenamos vietos. Būks toks, kai buvai iki šiol visada, nes man paprašiau su tokiu tavim senu gyventi, nes aš pripratau prie tavęs tokio, koks tu buvai visada. O dabar tu pasikeiti ir aš tavęs naujo nepažįstu. Todėl aš bandysiu tave prievartauti, blokuoti ir taip toliau, kad tu grįžtum ir būtum toks, koks aš pripratau. Bet tai absurdas. Jeigu žmogus yra ligotas ir jis sveiksta, tai dabar reikia sakyti, aš nepripratau prie tavęs sveiko, sirk toliau. Jeigu žmogus jaučia nepertiklį arba uždirba ne tik, kiek nori, jis pradeda kažką daryti, bandydamas uždirbti daugiau, pasiek daugiau, jam reikia sakyti, ne, grįžk ten saugu, gerai, ramu, nes man patogu. Ir man užduoda klausimą, ką daryti. Nebendrauti, nu negali bendrauti, jeigu tai tavo artimieji, jeigu tai tavo, nu, aplinka, su kuria tu išaugai galbūt. Negali. Bando tie žmonės, kurie keičiasi, būti tokiais pačiais prievartautais. Būna taip, ir mano mokiniai būna, kad aš noriu ten mamai, tėčių, broliai paaiškinti, kaip aš laimingas, kaip aš čia keičiuosi, o jie ten sėdi ten pat 30 metų ir vat, yra nepatenkinti ir mane dar kritikuoja, kaip jie nesupranta. Bet tai, nu, tas pats metodas. Keisti tą žmogų į kitokį. Jo, kad jisai būtų toks, koks aš noriu. O reikia padėti tik tai savo pavyzdžiui. Parodykit, kokie jūs laimingi, an kiek jūs pozityvus, an kiek tas realus rezultatas keičia jūsų gyvenimą. Jūs pradedat galbūt ten, nežinau, jeigu tai liečia pinigus, pradedat keliauti, daugiau sau leisti, pirki dovaną savo artimiems. Jeigu jums mama, pavyzdžiui, sako, kad nedaug dieve čia nedaryk, neprasidėk, padovanokit į kailinius, padovanokit telefoną, padovanokit masažą, kelionę, automobilį, parodykit, kad tai, ką jūs darote, suteiks džiaugsmą ir jūsų tėvams, mamai, tėčiui, broliai, sesiai, žmonui, vyrui. Parodykit, kad tas pokytis iš tikrųjų yra. Kad jie įsitikintų, kad jūs saugus, kad jūs suprantat, ką darot.
kad jūs adekvatus, nes jie, nu, jie bando apsaugoti jūs taip, kaip jie supranta, nu, šiuo atveju drausti, kritikuoti, blokuoti jūs, partemti atgal, kur jūs saugiai po sparnelių sėdit. Bet būkit gito tikrų gerų pavyzdžių. Parodykite jūs, wow, kokie, wow, kaip jūs galite gyventi. Bet tai galim padaryti tik rūpesčių kitais. Sakyt, ok, aš einu priekį, aš duosiu tau tai, aš suteiksiu tai, aš nesipyksiu su tavimi, nes aš pozityvus, aš palaikysiu tave, aš suprasiu tave, aš mylėsiu tave. Ir tokio pavyzdžio, tokio rezultato negalės niekas pasakyti, kad jis yra blogas. Kokia mama, tėtis, brolis, sesė, vyras, žmona, ar nežinau, dar kas nors atsisakys, kai tu išeini į nežinomus vandenis, pasieki ten rezultatą, kuris nesuprantamas tavo aplinkai, kad parnišiai gerybių, gerą emociją, įdomią žinias, įdomią informaciją, parnišiai, nežinau, kad ir tos paprastus materialius dalykus, tokius kaip, nežinau, dovanas, kelionės, dar, ir jumis pradės tikėti, jūs pradės sekti ir prisijungs prie jūsų. Aš taip dariau, darau, ir darysiu. Ir todėl niekada nebus taip, kad jūs išgirsit, kad Evgenijus paims ir rašinės blogą, kritikuos visus, kas tikiuosi nepopuliarės taip greitai Lietuvoje, jo, tie troliai. Aš stebiu į progresą, į rezultatą, kad visiems būtų gerai, kiek tai įmanoma, žiūriu į savo asmeninį progresą ir kuo aš daugiau pasieksiu, kuo aš daugiau galėsiu, tuo daugiau aš galiu pasirūpinti visais. Ir rūpinusiu dabar, davanoju knygas, davanoju mokymus ir išinėjau šios video, darau daug gėrio, kurio aš tikiu, kuris padeda man ir padės jums. Todėl, draugai, būkite adekvatus, mylėkite pirmiausia save, po to kitus. Nes jūs, žinote, ne, galite duoti tik tai, kas yra viduje. Jeigu tai yra apelsinas, o jūs apelsinas, jūs duosite apelsinų sultis. Ir kitaip būti negali. Todėl, draugai, nebūkite citrina, nors gal vitaminas geras, bet nebūkite rūgštus, būkite malonus, būkite geri, mylėkite kitus. Viskas, su jumis buvo Evgenijus. Ačiū. Iki.